里の方に降りてくるわけです。Ir nuo kalnų komponuojama centrinis ir žemesnioji sritis, kur reiškiama, kad iš kalnų po truputį leidžiame žemyn į kaimus. その掛け軸を描くような表現です。Iš tikrųjų tai galima susieti su, gali asocijuotis ir su japoniškais tušo piešiniais, tai irgi nuo viršutinės dalies keliaujama žemyn. Centrinei pagrindiniai šakai naudojau kuši. そして、それに使いましたのはしだれ柳です。Antrai atšakai, kurią susijau su pagrindine, ta antroji šaka vadinasi soe, naudojau guosnį. そして、梅もどきが受けと控えに配しました。Ir trečioji šaka žemesnėme lygmenyje yra būgienis.こうした小風台、すぐしんというのは、改まった席に行っていけます。Tokios formos, senasis, seniausios formos lyg kompozicija naudojama oficialioje aplinkoje. そして、小心というのは草ですが、空から雨が溜まった水が山からずっと下ってくるように草を入れていきます。Pačioje apačioje turime žoles ir galite įsivaizduoti, kad iš kalnų teka vanduo ir nusileidžia galų gale žemiausią vietą, kur yra žolės. Ir paskutinė šaka, kurią aš čia įdėjau, tai yra nukreipta į pačią priekį. Šita šakelė, ar kelios šakelės, kurios nukreiptos į priekį, jos skirtos tam, kad būtų pagrindu, kad būtų atsvara prieš tai būtų šakoms. はい、昇進から草が受けてずっとこの道の間を通って流れてきたお水がここで最後止まっています。taigi, jeigu įsivaizduojame vandenį, kuris nuo pagrindinės šakos, tai yra iš kalnų, leidosi žemyn, prakeliavo pro žoles, galų gale jis nuo vanduo susirenka štai ties tomis paskutiniais akcentais. こうした改まった素材でお祝いとかいろんな方面で生けさせていただいてます。立夏小風台です。こちら立夏ステルオスパッツセナパティセナのフォーマエリレイナドヤマナイブイロミスオフィシャルミシュランディング。立夏小風台。